Jis nuolatinis tavo gyvenimo palydovas. Kai sieki profesionalumo, kai nori pramogauti, jis sugeba nustebinti. Ar įsivaizduoji save be jo? Baltikum spartusis internetas. Tikras draugas. Ketvirtadienio kovo 26 dienos laidoje. Ryto pagrindiniai mokyklai suteikta galimybė tapti modernaus išplanavimo ugdymo įstaiga. Dotnuvos slaugos namus papuošė Švento Kazimiero ordino dovanotas paveikslas. Rajono moksleiviai rinkosi į savivaldų institucijų pavasario forumą. Aukšto lygio žaidimą Kėdainiuose demonstravo tarptautinės krepšinio mėgėjų lygos komandos. Spaudos konferencijoje Kėdainių ryto pagrindinė mokykla šiandien ir rytoj buvo pristatyti svarbiausi mokyklos pasiekimai, tikslai bei uždaviniai ir vykdomi projektai bei artimiausi darbai, kurie gali iš esmės pakeisti šios mokyklos vidaus erdves, mat jį dalyvaus Švietimo ir mokslo ministerijos finansuojamame projekte. Mokyklos vadovas Albinas Stankevičius minėjo, kad didžiausia moksleivių skaičių ne 930 vaikų talpinanti mokykla yra gerai apsirūpinusi ugdymo priemonėmis, su jais dirba patyrę pedagogai, didžiulis dėmesys skiriamas meniniam, muzikiniam ir sportiniam ugdymui, tačiau problemų kelia nepakankamas savivaldybės finansavimas patalpų remontui bei svarbiausiams ūkio darbams. Ir šiuo metu mokyklos valgykloje yra sugedusi vėdinimo sistema, kurios sutvarkymui reikia apie 120 tūkstančių litų, tačiau nuo 2009 metų mažėjantis finansavimas įstaigų išlaikymui neleidžia didesnių investicijų. Direktorius pažymėjo, kad 2017 metais planuojami vidaus erdvių modernizavimo darbai, norint įrengti patogius vaikų persirengimo ir higienos kambarius, ar bent kiek į užsieniečių panašius darbinio ugdymo kabinetus, gali kainuoti dvigubai daugiau, nei ruošiasi skirti Švietimo ir mokslo ministerija. Klaipėdos savivaldybė tokią pačią sumą prisideda prie savo mokyklos atnaujinimo. Tad ar Kėdainiuose atsiras pirmoji komfortiškas vidaus erdves turinti progimnazija, priklauso ir nuo mūsų rajono valdininkų geranoriškumo, kur mes investuosime milijonus, ar į neaiškius bibliotekų filialų projektus, ar sąlygų pagerinimui didžiausią moksleivių skaičių turinčiai ugdymo įstaigai. Mūsų mokykla kaip įstaiga vystosi pagal mūsų numatytas strategijas. Palyginus su kitomis ugdymo įstaigomis, pas mus mokinių mažėja nedaug. 13 metais mokyklos išorė buvo renovuota, 14 metais sutvarkyta, rekonstruota mokyklos elektros instaliacija, 15 metais jau numatytas vidaus erdvių atnaujinimas. Šiemet mokosi 930 mokinių. Su jais dirba 77 pedagogai, iš viso darbuotojų yra 106. Mokykla pilnai aprūpinta vadovėliais, mokymo priemonėmis. Visose kabinetuose yra interneto prieiga, visi kabinetai yra aprūpinti kompiuteriais ir projektoriais. Sąlygos yra geros, bet kadangi rudenį mes švesime 35 metų sukaktį, jau laikas pradėti vidaus erdvių atnaujinimą. Kaip sakiau, toks atnaujinimas jau prasideda. Aišku, iš pradžių yra eskizai, paskui rengiami projektai, bet mus džiugina, kad mes patekome tarp 7 Lietuvos mokyklų, kurioms bus skirtos lėšos. Mažiausia suma yra virš 300 tūkstančių eurų, galimai jinai bus didesnė. Manome ir net tikimės, kad prie vidaus erdvių atnaujinimo prisidės ir rajono savivaldybė ir tikimės, kad mokyklos vidaus patalpos bus atnaujintos visiškai ir iš esmės. Ministerijos projekto esmė – pamėginti pertvarkyti sovietinės architektūros mokyklą į šiuolaikinę. Tuo labiausiai užsiims dailės akademijos dėstytojai, jie pasirašys sutartį su Švietimo ir mokslo ministerija. Na ir kol kas, kadangi mes kalbame tik apie koncepciją, na, sunku numatyti,
kas iš tikrųjų, kaip iš tikrųjų atrodys galutinis projektas. Sunku numatyti, nes mokyklos yra įvairių tipų ir tie eskizai ir projektavimas matyti gali duoti pakankamai netikėtą rezultatą. Pasibaigus eskizų rengimo etapui bus galima numatyti, kiek kainuos pats projektas ir atitinkamai visi mokyklos pertvarkymo darbai. Švento Kazimiero ordino Kėdainių komturijos nariai Dotnuvos slaugos namų gyventojams padovanojo dailininkės Emilijos Gaspariūnaitės Taločkienės nutapytą Švento Kazimiero paveikslą, tikėdami, kad visus vargstančiuosius užtariančio šventojo globa ir dvasinė pagalba suteiks tvirtybės čia gyvenantiems senoliams. Šiandien Dotnuvos slaugos namuose yra toks neįlinis renginys. Šiandien Švento Kazimiero ordino Kėdainių komturija dovanoja Švento Kazimiero paveikslą būtent šitiems namams, tam, kad sustiprinti žmonių tikėjimą, tam, kad sustiprinti žmonių viltį, tam, kad žmonės daugiau pagalvotų apie moralinės vertybės, tikrasias vertybės. Ir man atrodo, kad turėdami Lietuvoje Šventą Kazimierą, mes per mažai žinome apie jį ir per mažai apie jį kalbame, per mažai diegiame jo mintis ir idėjas jaunimo tarpe. Ir šiandieną atkeliauja paveikslas iš Vilniaus, Emilijos Gaspariūnaitės Taločkienės darbas, Švento Kazimiero paveikslas, kuris pasiliks čia Dotnuvoje visam laikui. Ir labai džiaugiamės, kad prie šito renginio prisideda ne tik tai ordino nariai iš Vilniaus, dalyvaus ir pats didysis magistras Henrikas Armoška Eismontas, taip pat kiti nariai. Taip pat kartu yra įtrauktas ir jaunimas, tai yra Dotnuvos mokyklos mokiniai, kurie dalyvavo kūrybinių darbų konkurse prieš mėnesį ir šiandieną bus kaip tik apdovanojamas tas darbas, kuris vertas buvo labiausia ir gražiausia atitiko tą idėją. Taip pat šiandieną turėčiau padėkoti turbūt ir tiems rėmėjams, kurių dėka tokius darbus galime daryti čia, Kėdainiuose, čia Dotnuvoje, čia Dotnuvos slaugos namuose. Ne tik kėdainiečiai parėmė šitą renginį, šitą veiklą mūsų prasmingą, tačiau žmonės iš Klaipėdos, iš Šiaulių, iš Kauno prisideda prie tokios prasmingos veiklos, prasmingų darbų, reikalingų žmonėms tikrųjų darbų, suprasdami, kad ne vien pinigai, ne vien tik materialūs dalykai žmonėms yra taip reikalingi kiekvieną dieną. Renginio metu buvo pristatyta Dotnuvos slaugos namų vėliava, kurios eskizą sukūrė buvusi dailės mokyklos moksleivė Berta Adomaitytė, o išsiuvinėjo kėdainietė Milda Verkauskienė. Taip pat buvo apdovanota geriausia rašinį apie mažąjį princą ir šventąjį Kazimierą parašiusi Dotnuvos pagrindinės mokyklos 7 klasės moksleivė Deimantė Bilkevičiūtė. Švento Kazimiero ordino didysis magistras Henrikas Armoška Eismontas džiaugiasi, kad į bendrą gražų labdaros renginį susirinko ir vyresnės ir jaunesnės kartos kėdainiečiai. Tai jau tampa tradicija, kasmet vienas didesnis renginys Kėdainiuose. Prieš 2 metus padarėme gražų renginį Kėdainių ligoniniai, prieš metus mažiau Kėdainių dailės mokykloje. Šiandien mes esame Kėdainių rajono Dotnuvos slaugos namuose ir šį čia dovanosim šventę čia gyvenantiems, dovanosime paveikslą, tikiu, kad jisai saugos, globos ir laimins čia gyvenančiosius, o mūsų veikla tai socialinės paramos yra labdaros, pasitelkiam įvairius meno projektus, kultūros, švietimo, edukacinius projektus, kuo įvairiausius. Kėdainių rajono švietimo įstaigų moksleivių tarybų bei mokinių parlamento nariai rinkosi į pavasario forumą rajono ugdymo įstaigų savivaldų komandoms, kuriame buvo aptarti nuveikti darbai bei svarbiausi planai ateičiai. Šiandien vyksta Kėdainių rajono moksleivių savivaldų forumas, kurio metu vyks darbo grupės veikla užsiėmimas bei mano pusės metų veiklos ataskaita. Ir turim svečių MEPO narys bus papasakos apie Lietuvos mokamąjį Europos parlamentą, taip pat psichologė svečiuose. Tai tikrai labai yra džiugu.
Šie mokslo metai tikrai buvo stiprus ir nuveikėm tikrai daug, tiek su pačiom savivaldom, ir kiekvieną mėnesį renkasi vadovų klubas. Tai vadovų klubai įeina kiekvienos mokyklos pirmininkas ir atstovai keli. Išsikėlėme problemas mokyklose vykstančias, kurias šiandien darbo grupių metu bandysime išspręsti. Vykdėme projektą Menas nusikaltimų prevencijos priemonė. Iš pradžių mokėmės patys dirbti užsiėmimus įvairius, ir smėlio terapijos, ir koležą. O vėliau, kai jau patys išmokome, keliavome patys vesti kitom mokyklų, kitiems mokiniams, tiesiog užsiėmimus. Tai manau, kad tikrai labai yra puiku, nes galėjome kitų mokinių užimti laisvalaikį ir tiesiog su jais pabendrauti. Organizavome, sakau, įvairius susitikimus. Tai buvo svečiuose Juozas Valčiukas, kuris kūrė 21 amžiaus mokyklą, pristatė ją, papasakojo apie ją, kartu pasivaikščiome senamiesčiu Kėdainių, papasakojome apie istoriją. Taip pat buvo atvykęs žurnalistas Ginas Dabašinskas, jis taip papasakojo apie šią profesiją, supažindino mokinius, kurie galbūt domis ir galbūt žada studijuoti šią profesiją. Lietuvos moksleivių sąjungos prezidentas Antanas Mikalauskas akcentavo, kad savivaldos institucijos yra skirtos moksleivių interesų atstovavimui, jų lūkesčių ir problemų išsakymui bei sprendimui. Tai moksleivių sąjunga iš esmės siūlo pakankamai įvairias veiklas, bet iš esmės reikia suvokti, kad pagrindinė veikla tai yra atstovavimas, moksleivių atstovavimas, problemų kelimas ir jų sprendimas. Nes moksleiviai keldami problemas, jie pasako, kas yra mokykloje blogai, kas juos neramina ir kas juos jaudina. Ir mūsų, kaip Moksleivių sąjungos Lietuvos, prioritetas yra tai, kad mes turime išspręsti mokyklų problemas, mes turime padėti moksleiviam, kad jų atmosfera mokykloje būtų gera, kad jie gerai jaustųsi mokykloje ir kad mokykla nebūtų kažkoks tai kalėjimas, bet būtų mokykla, kuri yra atvira, kuri ugdo ir kuri suteikia sparnus kiekvienam moksleiviui baigusią mokyklą. Pačios problemos ir prioritetai yra labai įvairūs. Jeigu mes kalbėsime apie mokymosi kokybę, tai faktas, kad vienintelis dalykas, ko mes reikalaujam, tai yra kokybė. Mokymosi kokybė, kad atėjus egzaminus moksleivius galėtų pasakyti, aš esu pasiruošęs ir aš esu ramus dėl savo žinių. Jeigu mes kalbėsime apie veiklą, apie kažkokius tai pasirinkimus, tai galbūt vienas iš kitų prie mūsų prioritetų būtų, jog moksleivis, kad sugebėtų pasirinkti po mūsų veiklos, po mokyklos, ką jis nori studijuoti. Nes žinom tikrai nemažai skaičių, kurie sako, jog moksleiviai nežino, ką jie nori studijuoti. Tai mano manimu, tai yra du pagrindiniai dalykai. Kėdainiuose vyko tarptautinės krepšinio mėgėjų lygos ketvirtojo turo rungtynės, kuriuose jėgas išbandė dviejų Lietuvos, Kauno ir Vilniaus klubų sportininkai bei svečiai iš Rusijos, Ukrainos, Baltarusijos ir Latvijos. Buvęs kėdainietis dabar Vilniaus komandoje žaidžiantis ir mėgėjų turnyrus organizuojantis Dainius Novickas tikino, kad ir mėgėjiškai sportuodami krepšinio aistruoliai linksmai ir turiningai leidžia laiką. Buvo labai gaila, kad Kėdainiuose ši mėgėjiška sporto šaka truputį apmirė, todėl ir perkeliame turnyrą į Kėdainius. Čia yra vyksta Europos mėgėjų varžybos, galima sakyti praktiškai rytų Europos. Dalyvauja Kijevas, Sankt Peterburgas, Vilnius, Kaunas, Ryga ir Minskas. Tai va, kiekvieną mėnesį vyksta vis kitam mieste turai. Šitas turas yra kaip ir Lietuvos, ta prasme, kaip ir Vilniaus turas, nes Vilniaus komanda dalyvavo, bet kadangi aš pats esu iš Kėdainių ir pažįstu gerai Arną, paprašiau, kad būtų į mano gimtą miestą atkeliautų šitas Europos mėgėjų turnyras. Tai va, su Arno pagalba mes padarėm šitą turą Kėdainiuose. Trečias sezonas jau vyksta šitas turnyras. Finalai visą laiką būna Ukrainai, Kryme arba Odesai, bet kadangi žino dabar šitokią situaciją, tai bus finalai Slovenijoje. Tai va, tai trečias sezonas, manau, kad bus šį kartą vėl lygiai tas pats, viskas gražu ir bus viskas puiku. Kaip sugalvojat, kad reikia tokios lygos žmonėms? Kadangi mes visi labai mylim krepšinį ir daug bendradarbiaujam, čia visi daug mažaizdė ir kilo tokia mintis, kad apjuost tas visus mėgėjus iš visos Europos, ta prasme bandyti, kad tai yra jau praktiškai gaunasi kaip šeima, nes kaip mes trečią sezoną žaidžiam, visi tie patys žaidėjai, vis laukiam kiekvieno mėnesį to susitikimo, visi bendraujam, visi šeimom važinėjam, ta prasme, tai yra labai nuostabus praleidimo laikas ir dar prie to pačio gaunam visi pamoką su krepšiniu. Koks jūsų kaip sportininko kelias? Pradėjau Kėdainiuose apie sporto mokyklą, bet irgi mėgėjau ir visą gyvenimą buvau mėgėjuose žaidžiau. Kėdainiuose irgi laimėjau, ta prasme, tai Kėdainių pirminybės laimėjau, daug metų žaidžiau, paskui išvažiavau į Vilnių ir va, ir dabar su ta pačia mintim
pasistengiau, kad grįžtų tas mėgėjų krepšinis į Kėdainius, kad būtų visiems smagu, gal atei žiūrovų, ta prasme, draugai visi supažindyti Kėdainių miestą su visiems, bet Europos, kas atvažiuoja, Kyjevas, kad pamatytų Kėdainius, ta prasme, kad būtų dar viena nauja akimirka žavinga. Būtent tas mėgėjiškas krepšinis, ką jis gali duoti? Vat, jeigu turi ryšto ir noro, gali pasiekti daug, nes, ta prasme, aš dalyvau ir Europos pasaulio čempionatuose 3-3, esu 1-1 dalyvavęs Amerikoje, esu neoficialus pasaulio rekordininkas, per vienas varžybas esu metęs 152 taškus. Šitas vis per krepšinį, visas šitas ir turnyras ir visi tie draugai yra vien tik tai per krepšinį ir yra fantastiškas laikas praleistas ir fantastiškai daug draugų aplinkui. Ta prasme, mėgėjų lygis dabar gaunasi tikrai gan aukštas, ypač šito turnyro, nes kadangi atvažiuoja buvę profesionalai. Šiaip negali čia dalyvauti ne vienas profesionalas, bet sakau, suvažiavę yra buvę profesionalai Ukrainos, ypač vyresnio amžiaus, visi žaidė aukščiausių lygų į Kauno. Ta prasme, visi, kaip sakoma, stengiasi nugalėti. Ir tikrai aukštas tas mėgėjų lygis gan Lietuvoje ir taip yra aukštas, o čia, sakau, suvažiavę, galima sakyti, suvažiuoja visi geriausiai tos šalies mėgėjai. Mažesnių miestelių galėtų kažką organizuoti? Ar yra? Tai vat bandom dėl to ir dabar į Kėdainiuose atvežtas tas turas, kad pamatytų, kad pritrauksim, gal kažkas bus norinčių iš kitų miestų, nes mes vis, kaip sakoma, šitą lygą neuždarai, jinai plečiasi, vis norim, nes kitas sezonas skandinavai nori pasijungti, nori vokiečiai pasijungti. Ta prasme, estai labai nori pasijungti, bet matot visas tas formatas, rimimas, ta prasme, bet stengiamės, kuo atvira lyga ir stengiamės, kuo toliau, to daugiau pritraukti žmonių. Sugrįžus pavasariui, Baltikum dalinasi su jumis naujausiais pasiūlymais. Interneto, kaip ir geros nuotaikos, niekada nebus per daug. Dabar 100 megabitų spartos internetas tik už 8,5 euro per mėnesį. Užteks jums ir jūsų draugams. Dalinkitės internetu su savo draugais ir artimaisiais, prisijungę belaidį interneto maršrutizatorių. Tik už 0,5 euro per mėnesį naudokitės namuose internetu laisvai, kaip tik panorėję. Telefone, planšetėje ar net televizoriuje. Jei norite pasitarti, pasikonsultuoti ar užsisakyti paslaugas, susisiekite su mumis telefonu arba internetu. Arba užsukite pas mūsų adresu Jono Basanavičiaus gatvė 59, padėsime išsirinkti tai, ko jums labiausiai reikia. Pardavimo skyriuje galite užsisakyti Baltikum paslaugas, pasikonsultuoti, sumokėti įmokas ar įsigyti reikalingos telekomunikacijų įrangos. Baltikum, kad būtume arčiau jūsų. Jei mėgsti animaciją ir esi pasiruošęs kovoti dėl galingų prizų, tada mes ieškome būtent tavęs. Baltikum ir Bumerang skelbia naują konkursą. Užeik į balticum.lt svetainę, tiesiog nuspalvink mėgstamą animacinį herojų ir laimėk planšetinį kompiuterį, didžiulį spalvinimo rinkinį arba firminius marškinėlius vaikams. Spalvink ir nesvarbu, kiek tau metų. Visų žaidimo sąlygų ieškok balticum.lt. Į Kėdainių kultūros centrą vėl kviečia teatrų dienos Melpomenės dovanos 2015. Kovo 27-oji tarptautinė teatro diena. 11 valandą Kėdainių kultūros centro vaikų ir jaunimo teatro studijos polėkis 10 metų kūrybinės veiklos šventė. Bileto kaina 1 euras. Balandžio 1 dieną paskutinis teatrų dienų Melpomenės dovanos spektaklis 18 valandą Darius ir Girėnas per Atlantą skrido. Išgalvoti Dariaus ir Girėno nuotykiai, aukštasis humoro pilotažas su geriausiu Lietuvos specialiųjų efektų meistrų sukurta scenografija. Pjesės autorius Sigitas Parulskis, režisierius Kostas Moriginas. Bilietų kaina 9, 12 ir 15 eurų. Primename, kad viso abonemento kaina be spektaklių vaikams 63,85 eurų. Abonementų ir bilietų galite įsigyti Kėdainių kultūros centro kasoje. Kasa dirba darbo dienomis nuo 12 iki 18 valandos, penktadieniais nuo 12 iki 17 valandos. Kasos telefonas 8347 529 78. Daugiau informacijos rasite ir su spektakliais susipažinsite adresu www.kedainiukultūroscentras.lt. Kviečiame visus Kėdainių gyventojus ir svečius į nuotaikingą vakarą balandžio 20 dieną 18 valandą Kėdainių kultūros centre. Čia jūsų lauks operetės spektaklis Skaniausias kokteilis. Bilietų kaina 7 ir 9 eurai. Bilietai platinami kultūros centro kasoje.
Staigmena ir dovana kiekvienam atėjusiam kompaktinė plokštelė. Kovo 28 dieną, 19 valandą, šeštadienį, Lietuvos futbolo federacijos pirmos lygos 53-ojo sezono atidarimas. Kėdainių miesto stadione susitinka Kėdainių futbolo klubas Nevėžis ir Kretingos futbolo klubas Minija. Kviečiame apsilankyti. Kviečiame jūs į humoro šventę Juokis, kuri vyks balandžio 11 dieną, šeštadienį, 15 valandą, Kėdainių kultūros centre. Naujas programas rodys aukštaičiai, žemaičiai ir dzūkai. Bobų radijas iš Kėdainių rajono Surviliškio, Spranžina iš Radviliškio rajono Šeduvos, Barboros iš Telšių rajono Nevarėnų ir MTV iš Varėnos rajono Matuizų. Dalyvaus humoristai Regimantas Kaškauskas ir Vaclovas Bičius iš Vilniaus. Juokimės kartu! Renginiai Kėdainių kultūros centre. Balandžio 9 dieną, 15 valandą, modelių agentūros įvaizdžių grupė modelių atranka. Balandžio 12 dieną, 14 valandą, meditacija pagal sahadžą jogą. Balandžio 15 dieną Kėdainių kultūros centre – kultūros diena. 17 valandą Kėdainių rajono savivaldybės konkurso kultūros versmė apdovanojimai. Iljos Aksionovo koncertas – klasika, džiazas, romansai. Balandžio 17 dieną Kėdainių kultūros centre – 16 valandą Kėdainių literatų ir menininkų sambūrio Vaivorykštės tiltai dalyvių kūrybinių darbų parodos atidarimas. Balandžio 19 dieną Kėdainių kultūros centre 14 valandą regioninė liaudiškos muzikos kapelų šventė Čiulba lakštingėlė 2015-ieji. Bileto kaina 3 eurai. Kėdainių daugiakultūrėme centre kovo 31 dieną antradienį 17 valandą akordeono muzikos koncertas. Atlikėjai Laimonas Salijus ir Lukas Katinas. Įėjimas laisvas. Kviečiame apsilankyti. Kėdainių daugiakultūrėme centre balandžio 1 dieną 16 valandą Indrės Aleksiejūnienės personalinės keramikos parodos konfeti atidarimas. Darbuose vyrauja fantastiniai, surrealistiniai, iškreipti vaizdai. Konfeti tai realybės pojūčio praradimas, sustabdytos akimirkos, kai išmestas konfeti pakimba ore. Paroda veiks iki balandžio 27 dienos. Balandžio 10 dieną 17 valandų 30 minučių klasikinės vokalinės muzikos koncertas Nuostabioji pavasario klasika. Atlikėjai Danielius Vėbra baritonas, Asta Mikelionytė sopranas, Paulius Bagdonas baritonas ir Greta Drenseikaitė fortepijonas. Bileto kaina 3 eurai. Balandžio 18 dieną 15 valandą Kėdainių arenoje Lietuvos kultūrizmo, fitneso ir bikinio 35-asis atvirasis čempionatas. Bilietus galite įsigyti Ticketmarket ir Kėdainių arenos kasose. Kėdainių Švento Juozapo parapijos skelbimai. Kovo 29 dieną – verbos. Per visas šventas mišes bus šventinamos verbos. 12 valandą šventos mišios bus aukojamos už parapiją ir žvakučių aukotojų intencijomis. Prieš 12 valandos šventas mišes bus einama tradicinė verbų procesija aplink bažnyčią. Kovo 31 dieną, didysis antradienis, šventos mišios bus aukojamos 8 ir 18 valandomis. Balandžio 1 dieną, didysis trečiadienis, šventos mišios bus aukojamos 8 ir 18 valandomis. 12 valandos šventos mišios bus aukojamos už šeimas, švento Juozapo garbei. Balandžio 2 dieną, didysis ketvirtadienis, nuo 8 iki 9 valandos bus klausomos išpažintys ir dalyjama šventoji komunija. 18 valandą didžiojo ketvirtadienio liturginės apeigos. Galima gauti visuotinius atlaidus už giesmės prieš taip didį sakramentą giedojimą. Balandžio 3 dieną didysis penktadienis. Nuo 8 iki 9 valandos bus klausomos išpažintys ir dalinama šventoji komunija. 18 valandą didžiojo penktadienio liturginės apeigos. Galima gauti visuotinius atlaidus už kryžiaus pagarbinimą. Balandžio 4 dieną didysis šeštadienis. Nuo 8 iki 9 valandos bus klausomos išpažintys ir dalyjama šventoji komunija. 18 valandą didžiojo šeštadienio liturginės apeigos, ugnies ir vandens šventinimas. Galima gauti visuotinius atlaidus už krikšto pažadų atnaujinimą. Vakarinėse šventose mišiose pageidautina su savimi turėti žvakes. Didžiojo ketvirtadienio, didžiojo penktadienio ir didžiojo šeštadienio rinkliavos yra skiriamos šventoje žemėje esančioms krikščionių bendruomenėms paremti.
Jis nuolatinis ir nepakeičiamas tavo gyvenimo palydovas. Kai kasdien darai tai, kas įprasta, jis visada šalia. Baltikum spartusis internetas. Tikras draugas. Dainininkas Edmundas Kučinskas švenčia 60 metų jubiliejų ir tą progą rengia išskirtinių koncertų ciklą. Norisi šventės ne tik sau, bet ir žiūrovui. Jubiliejus galimybė surengti gražų koncertą, parodyti, ką geriausio esi sukūręs. Gali leisti savo atlikti kūrinius didelėje salėje su orkestru Big Bandu, sakė Edmundas Kučinskas. Bilietų kainos 11,30 €, 14,20 €, 17,10 € ir 20 €. Kovo 28 dieną 10 valandą Kėdainių arenoje Lietuvos jaunučių karate čempionatas. Balandžio 8-11 dienomis Kėdainių arenoje Lietuvos vyrų bokso čempionatas. Balandžio 17 dieną 19 valandą Lietuvos balso mokytojas, sceninių triukų meistras, nepaprasto balso savininkas Donatas Montvidas kviečia į naujos koncertinės programos Norėčiau, kad būtų mano koncertą su pianistu Mariumi. Šiltai, nuo širdžiai jausmingai. Biletai nuo 11,30 €.